Labadiena, šiandieną dar kartelį susitinkame Klaipėdos sportininkų namuose ir šis pokalbių ciklas skirtas Lietuvos plaukimo šimtmečiui. Jį organizuoja Klaipėdos miesto savivaldybė kartu su Klaipėdos lengvosios atletikos mokykla ir štai čia, kur ir esame Klaipėdos sportininkų namais. O šiandieną kalbinsim net du vaikinus, tai yra Danilas Pancerevas, daugkartinis Lietuvos rekordininkas ir Mantas Kaušpėdas. Lietuvos rekordininkas taip pat šį mėnesį šviežiai tapęs Europos jaunimo čempionu. Taip kad galime pradėti, vaikinai, kaip nuotaikos? Gerus. Kaip vasarėlė? Nu, vasara, man atostogos prasidėjo, tai mėgau jos to tokiu be darbo buvimu, tai linksma dienom pamėgoti. Tai... Bet treniruotis yra? Man nebe. Man tik prasidės už 2 dienų, iš tikrųjų, jo, bet... Jo, labai gerai grįžti atgal į Lietuvą po tiek laiko. Jo, labai pasilgau, ta prasme, namus. Tai pasikalbėkim, kur esat šiaip pabūdų klaipėdiškiai, iš Klaipėdos? Kur, žinau, kad dabar abu ne Lietuvoj, tai, dabar tai Lietuvoj, bet šiaip kur bazuojatės, kodėl, tai pradėkim nuo tavęs, Danilai. Na, esu pats iš Klaipėdos, mokausi Amerikoje. Tiksliau Virginijos universitete, tokia maža mieste, kaip universitetinis miestas, vadinamas Blacksburg. Ir jo, tai jo. O kodėl ten, kodėl Amerika? Na, čia iš tikrųjų pagrindė yra plaukimas, nes vienas iš pradžių dalykas, noriu taip pat mokytis ir plaukti, ir tą galiu suderinti Amerikoje. Galiu ir pasiekti aukštą įsilavinimą ir to pačiu metu plaukti ant jau aukšto meistriškumo. Tai tam, kad galėtum mokytis ir studijuoti ir plaukti, turi perplaukti Atlantą, taip gaunas. Nu, taip arba peršvis. Arba taip. Ok, man tai kaip tu, kur bazuojasi? Aš šiuo momentu, kada vyksta mokslo metai, randuojas Anglijai. Mestukė mažam tą vis tokia. 15 tūkstančių žmonių gyvena jame, tai Klaipėdai čia grįžus, man jau didmestis labai didelis. Bet nusprendžiau ten irgi, kaip Danilas, kad labai derinasi mokslai ir plaukimas. Man nereikia apie nieką jaudintis, galiu tik tais fokusuotis ant kur man reikia dėti savo energiją ir dėmesį. Ir pakol kas viskas puikiai. Tai kiek tau metų dabar? Man 16. 16? 20. Yeah. Tai... Iš Klaipėdos išvažiavot vien dėl sporto reikalų, ta prasme, ar šeima kėlės ir prisitaikėt. Vien tik sportas? Tikrai taip. Iš esmės. Geras, wow. Bet vis tiek esam Klaipėdai. Yes. Tai dabar klausimėlis, ok. Pradėkim, ką jūs plaukėt, nes taip kaip man žmonėm gali atrodyti plaukimas, tai yra, nuėjini jūrą, paplauk ir tiek, bet sportai yra visiškai kiti dalykai. Taip, koks plaukimo stilius? Aš specializuojuosi tai laisvų stiliumi. Plaukiu 100 ir 200 metrų, bet to pačiu ir dar turiu tokią distanciją, plaukiu tokią distanciją kaip kompleksinį būdų. Kas tai yra? Kompleksinis būdas tai yra, kur įeina 4 rungtis, sakyčiau, kaip stilium, čia visi stiliai, ta prasme, to pačiu metu aš plaukiu visus stilius vieną plaukimę. Jie keičiasi kas 100 metrų, ar tu kaip nori tai plaukti? Priklauso nuo distancijai. Mano distancija yra 200 metrų ir aš keičiu jos kas 50 metrų. Okay. Yra to pačiu, taip pat dar yra 400 metrų, bet ten jau kaip ir sunkiau, jau keičiu jau 100 metrų kas stilium. Jo. Yra reikaliukų. Man tai? Aš asmeniškai specializuojos nugarą rungtise. Sprinto, tai 50-100, tai čia man pavyko tapti nesenai Europos jaunimo čempionų 50 metrų nugarą. Tai reiktų biškį pereiti ir ilgesnės rungtis, bet sunku, bet manau su amžiu irgi ir patirtim biškį prasimušio. Ir mėgau jos, ką darau. O tai gerai, kaip atėjote tą sportą, ne? Nes nebūnagi, kad atėjai pirmą klasę, užsirašai lietuvių matematiką ir plaukimą. Kas jos nuvedė, ar kaip būna senos istorijos, mane paėmė ir įmetė į ežerą ir aš pradėjau plaukti? Man iš tikrųjų labai tokia įdomi istorija, nes kažkaip pats nesirinkau tą plaukimą, bet kai buvo gal 7 metų, lankydavau labai daug sporto šakų
Ir jie visi buvo, sakyčiau, tikslas buvo, kad palaikyti tą tokį kaip gerą tokį būdą, gyvenimo būdą, tokį kaip aktyvų tokį būdą. Ir iš tų visų sporto šakų kažkuriu metu man labai kažkaip patiko tas plaukimas. Ir vat kažkaip pat ir plikau šitam plaukimį. Nes labai kažkaip tas vat rungtyniavimas nuo vienos senelės į kitą senelę, dar nieko nesuprasdavau, bet man tiesiog vat patikdavo vat tas vat, nu, linktynės tarp savo bendramžių. Ir dar prisimenu, dar 7 metų buvo taip, kad lenkdavau ir ten jau 4 metų man jau vyresnis draugus ir man vat šitą labai patikdavo tas dalyką daryti ir kažkaip liko plaukimį. Pagavo azartas. Jo, tas azartas. Dar įdomus dalykas buvo, kad kai dar pradėdavau dar tą plaukimą, pats dar bijodavau iš tikrųjų eiti į baseiną. Jo, nežinau, kas buvo susiję su to baimėta, bet prisimenu, kad jo, tėvams buvo pastangų, kad mane įkišti tą baseiną. Nieko, prie krašto praeini ir... O kaip tu pradėjai, Matai? Šiaip tai pats neįsivaizduoju, bet pastumėjimas buvo mamos. Sakė, šiaip futbolą daug žaisdavau, lankydavau, tai sakė, palankysim biškelį plaukimą, kad nugarai išsitiestintų, nes visas susikrupi, kuprinės vaikščiodavau. Tai sakė, čia neilgai, bet gavas taip, kad čia dabar esu, bet net nežinau, kaip čia atsidūriau, nes jau turėjau mest kokius 5 kartus. Kelių metų pradėjai? 7. Ai, tai jau daug metų, tai jau daug. Jo, bet sakau, tie jaunesnio amžiaus metai plaukime tokie, kada neprofesionalus irgi žiūri kaip į žaidimą, tai irgi toks galvoji, gal man čia ten tą paveikti, kažką tą, nelabai yra motivacijos. Bet kažkaip ir mama palaikė dar tam plaukime, ten skatino la ir gavos taip, kad esu čia dabar su jumis. Okay, o kaip atrodo tada jūsų diena, nes kiek dabar gaunasi tau apie 9, apie 12 metų, ne, plaukimo jau? Ne, 9, 10 panašiai. O tau, Danilai? Gal 13, jo. Okay. Bet čia jau kaip aš neįskaitau, sakyčiau, tos 7-8 metų ar 9, nes ten toks buvo kaip, toks kaip žaidimas, sakyčiau. Būrelis. Jo, yeah. Toks kaip būrelis. Praplaukė, fainiai. Sakyčiau, kai prasidėjo tikresnis kaip sportas, kur jau užsiminėjau taip stipriai, tai gal nuo kažkurių 12 ar 11 metų, tai taip. Nes man labai labai įdomu visą laiką su sportininkais skirtingų sporto rūšių, kaip, pavyzdžiui, šnekėsi, labai nuo paprastų žmonių, ne sportininkų, nuo mano darbo dienos skiriasi labai, ta prasme, kaip atrodo jūsų ta rutina, nes aš įsivaizduoju, šiek tiek griežtoka yra, kaip kalbėjom apie aparačiukus, kurie stebi kūną, sako, kaip jauties panašiai, tai kaip atrodo, tarkim, kelintą keliesi, plauki, valgai, ar pažiūri filmų vakar, ar yra kada su draugais išeiti į miestą? Pasakysiu savo įdomiausią dieną, pavyzdžiui, Anglijai, tai keliuos panašiai po 5:20, tai baseina šiaip labai šalia, ten už 10 metrų mano namų, tai apsirengiu taip toliau, jau kokios po 5:30 stovi baseinę, 6 ryto panašiai nuplaukti, praplaukiu valandą su pusę, paskui išlipu už baseino ir iškart einu į sporto salę, ten dar pabūnu apie 40 minučių iki valandos, paskui einu iškart pusryčiauti, papusryčiavęs einu namo, nusiprausiu, apsirengiu, pasiruošiu mokyklai. Mokykloje atbūnu panašiai 3-4 pamokas, einu papietaut, dar pamoką atbūnu, einu plaukti ir paskui laisvas laikas visą vakarą, kokia 6-5 valandas, tai ir laisvalaikio taip per akis. Miestas mažytis, tai nelabai kam tą miestą nuveiksi, tai dažniausiai kambarį žiūriu kokius filmus, serialus, ar su šeima susiskambinę, tai šiaip tai yra pliusas. Yra pliusas, kad mažas miestas, negali blaškytis daug. Mažiau visokių distractionų. Čia, tai man... Taip, blaškimus. Blaškimus tokių, jo. Tai yra, čia, kada grįžtų Klaipėdą, tai čia ar ta, o ten, kada yra viena parduotuvė, viena kepiklėlė ir visi kiti gyvenami į namai, tai nepasiblaškysi. Ir vis pažįstami ir tai pamato miestą, kodėl neplauki? Jo, panašiai. Mokytojas sutiksi, tai paklausinės, kas ką. Danilai, kaip tavo diena? Gana panaši diena, sakyčiau, gal
skiriasi nuo to, ką aš darau darbą, nu kaip darbą, tarp savo dienomis, ką darau, nes kadangi su universitete jau mokusi ir jo, irgi panašiai keliuosi apie pusę šešių, treniruotė vyksta nuo šešių iki labai skirtingos būna treniruotės, irgi nupriklausom treniruotės, bet panašiai kažkur baigėsi aštuntą, atvažiuoju atgal į tą universitetą miestelį. Irgi, jeigu turiu dar laiko, galiu dar pamėguoti. Priklauso nuo savo tų klasių, nes būna ten per vieną dieną dvi klasės būna, iš vis nebūna klasių, bet irgi, sakau, priklauso nuo kada ir kada tos klasės. Atgal grįžtų į baseiną, antrą salę, po su salės apie kažkur valandą praleidžiu laiko, iš karto vandenį, dvi valandos vandenyje, atgal į namus, pavalgyti ir viską, dar turiu gal kažkokias, sakyčiau, apie, jeigu dar 3 valandas, jeigu nori eiti 9 mėgoti, nes reikia laikyti režimą. Bet tarp to laiko visada darau arba namų darbus, jo, ar jeigu esu labai pavargęs, tai iš karto einu mėgoti, jo. Okay, o tai kol kas atrodo gyvenime tokia vienas pats būna, ne? Yra lietuvių dar pas jūsų? Man universitete aš esu pirmas lietuvis, iš tikrųjų. Iš tikrųjų, meluoju. Buvau, aš iš tikrųjų susitikęs, bet nesusijęs su plaukimo, vieną trenerį, kuria yra lietuvė iš Vilnius. Jinai buvo kaip assistant coach krepšinį, moterų krepšinį, tai. Bet tokia nėra, ne, kad pas tavęs tokia žmogaus, kad, nu, ten, na, ne, lietuviai penkiesio susitinkat vakare, sportininkai, kad būtų bendra tema, nes, pavyzdžiui, jeigu tu esi tiesiog, vat, mėgstantis, eini studijuot, pažaidi su kompu, su kažkuo, ir visą vakarą gali leisti laiką, ir, pavyzdžiui, jum tau, nu, tai jau biški, žinai, denelė atskirai, nu, turminėjai, nėra tokio, ne, kažką kartu galėtumėt tą patį jausti. Na, vat, kaip dabar gyvenu, Amerikoje, tai nuomojasi tuos apartamentus ir, na, gana, mums pigiau būti kartu, po 3 žmonės nuomotis vieną tą didelį tą, kaip ten, kambarį ir, ir, nu, kaip mes trėsi, galim kažką ir paveikti. Ja, bet lietuviai visi? Ne, aš vat sakau, kad veikim, jeigu kažką, nu, esam vienoje vietoj, kur aš gyvenu, tai taip, jo. Bet visi kambariokai yra amerikiečiai? Taip, kambariokai. Nu, iš tikrųjų, pas mus yra tokia tarptautinė komanda, sakyčiau, iš visų šalių. Jo, dauguma ten yra kaip ir ispanų tokia didelė irgi, daug žmonių iš Ispanijos yra. Tai jo, ir tarpsiu tokia international, sakyčiau, pas mus yra bendruomenė, jo. Kaip pas tave, Mantai? Turi draugų lietuvių ten? Yra vienas lietuvis iš Vilniaus, irgi plaukikas. Nu, pas mums šiaip visa tokia mokykla grinai plaukimu, išgarsėjus yra. Tai irgi, ir lygiai tais pačiais metais kaip šiais, aš irgi atvažiavau, irgi nusprendė vienas lietuvis irgi atvažiuoti. Tai jisai iš Vilniaus yra, Juozas, tai žiūri linkėjimai. Tai, bet šiaip, tai jo, pasišnekam irgi kartais taip, netgi būna keista, vis laik šnekės angliškai ir vidury mokyklas su lietuviu susitinki ir savo kalbą pradedi šnekėti. Tai irgi taip padeda biškelį žodžius savo terminus pasikartot, kad kada grįžčiau čia iš viso, ne kaip užsienietis jaučiaus. Tai va, tai biški irgi šiaip, kada atvykau, tai buvo tokia mini parama iš jo pusės irgi, kad nu fainiai turėti irgi. Taip atrodo toli nuo namų esanti beveik bendramžė, kuris jaučia panašiai tas pačius jausmus irgi, gal ten tų namų pasilgsta, taip toliau. Supranta rutiną. Taip, supranta rutiną. Bet jo, nu, bet ten labiau žmogus atvažiavęs dėl mokslų, nes Anglijoje irgi šiaip mokslai stiprus. Pas mums koledžas skaitos, tai kada baigi 13 klasių, tai jau gauni koledžo tokį išsilavinimą, biškelių aukščiau negu vidurinė mokykla. Tai fainiai, kad Jozukas su manim. Jozai. Ok, tada kitas klausimėlis įdomu. Tai va, ne, pamatėm jūsų, kaip atėjot į sportą, ta, kaip jūsų dabartinės dienos atrodo nuo ryto iki vakaro. O kokie jūsų va, taip aukščiausi pasiekimai kol kas sporte? Sakyčiau, yra labai daug
pasiekimų. Bet toks ryškiausias, sakyčiau, tai dabar būtų pasaulio jaunimo čempionatės kartu su vyrukais estafetėje mes nusiplėšėm trečią vietą. Tai pasakyčiau, toks ryškiausias pasiekimas ir tada kupina buvo emocijų. Labai prisimenu tą dieną ir dar buvau su tam medaliom dar užmėgęs lovas. O kiek dalyvavo žmonių? Finale tam čempionate. Finale visada būna tai 8 komandos. Reikia, kad iš rytinės dalės atsirinktų į vakarinę dalį, nes jo kaip ryte praeina tos atrankos plaukimai. Kur neprisimenu, gal 10 komandų vienam plaukimui gali plaukti ir iš jų visų reikia išsirinko 8 geriausius į vakarinį dalį finalą. Tai taip, 8 komandos. Ir kiek komandų sudaro žmonių? 4? Jo, vienam estafetiniam plaukime plaukia 4 plaukikai. Okay. Tai tu atstovauji dabar kaip plaukimą, tai tavo universiteto komandą, ne? Taip. Kai atstovauju universitetinėse varžybose, kur tai pristatau tą universitetą. Jau tarptautinį lygį, tai pristatau tai Lietuvą. Okay, super. Ką gero nuplaukiai? Nu, tai čia prieš savaitę kokią. Tai pavyko tapti Europos jaunimo čempionu. Tai čia jau mano artimiausias širdžiai pasiekimas pakolkas yra. Tai kokios emocijos buvo, nu tai labai šiaip tikėjau. Žinau, kad laimėsiu pirmą vietą įdamas. Ir nu, žinau, kad galiu, tik žinau, kad emociškai reikia ir psichologiškai susitvarkyti, tai puikiai tai pavyko ir patenkino mane ant kaklo auksinis medalis. Taip. O kiek Vilniuje nevyko? Taip. Jo, kiek žmonių dalyvavo, iš kokių šalių? Kad nenusišnekėt, nuo 600 iki 700 panašiai dalyvių. Plaukiko? Jo, plaukiko. Nu, bet aišku, irgi vienu metu nebūna visi ten 700 ir žiūrovai, nes visi irgi dalimis skirstos, kas ten plaukia, kas ten ką. Tai, bet jo, o mano šiaip nugaro rungtyje 50 metrų nugarą, tuoj galėčiau pasakyti, tai būtų apie 70 dalyvių, bendrai buvo 60. Nu ir čia iš kiekvienos šalies atvažiuoja, aišku, irgi kiekviena šalis atsirenka ten 2-3 stipriausius savo tos rungties plaukikus ir išsiunčia dalyvauti su geriausiais. Nu tai... O kokios ilgiausios distancijos? Nu, suprantu, jūsų, kur tiksliai žiūrit, čia yra pakankamai specializuojatės, va, ne, kaip sakėt, 100, 500, 200, tos estafetės ar kaip 400. Koks šiaip asmeninis ilgiausias plaukimas? Ar tik baseine plaukėt, ar būna, kad šaunat į ežerą ir 30 ratų aplink ežerą? Nu šiaip, pavyzdžiui, plaukime, tai ilgiausia rungtis oficialiai yra tame, kur baseine mes dalyvaujam, tai yra 1,5 kilometro. Nu ten jau tikrai rimtas turi būti, jeigu nori gerai plaukti. Bet plaukime yra, aišku, irgi atviram vandenį plaukimas, tai gali plaukti 5 kilometrus ir 10 kilometrų ten. Tai ten jau rimčiausi rinkas. Bet aš tai šiaip į ežerus nelabai merkiu kojas. Nu, įmerkiu kojas, bet kad plaukti jau nebeplaukiu. Šiaip gal pajus tą šaltą vandenį ant savęs. Ir nežinau, netraukia šiaip mane taip hobis eiti į ežerą ar prie jūros ir pradėti plaukti. Tikrai taip, kaip ir man tas sako, man kažkaip irgi netraukia ežerai ar ten jūros jau maudytis. Jeigu kartais gal su draugais ar su tėvais jau kaip galiu gal kartą nuėti, bet man jau to baseino tikrai jau užtenka ir to vandens. Iš tikrųjų, teko iš tikrųjų plaukti ežere prieš savaitę iš tikrųjų ir jo pravesti ten treniruoti. Na, žinok, nelabai taip ir patiko man daryti tą treniruotę iš tam ežere. Labai skiriasi, jo tikrai taip skiriasi tas jausmas plaukti ežere ir baseine. Toks, sakyčiau, gana ežere gana sunkiau plaukti. Jo, to pačiu. Ir dar nematai dugno, tai tas iš visų. Nei dugno, nei finišo. O, okei, čia toks gal labai, nežinau, tikrai ne į temą klausimas, bet, žinot, Facebook, Instagram'e laksta tie dalykai, kur jeigu galvoji, kad, nu, tarkim, jauties kažkada beverčio, tai pažiūrėk, plaukimo varžybose gelbėtojas sėdi kampe. Realiai reikia gelbėtojo ten, kaip jūs manot?
Nu, aš pasakysiu taip, nu, gal gelbėtui yra kokio, jeigu būtų labai didelė bėda, kad kažkokiam plaukikui ten jau ištinka kokias, nu, ten su širdiem problemos, taip toliau. Nu, bet irgi šansai, kad tai būtų, tai irgi vienas iš ten milijardo gal kokia. Mm-hmm. Bet šansas yra, aišku, irgi. Bet, nu, kad tai pokštas, tai šiaip geras yra, kad kokiam olimpiniam baseine, tai vis laik pagal taisyklės turi stovėti ir būdėti tie gelbėtai, tai, nu, nemokamai gal pinigų gauna, bent tas bet visas. Bet neteko, ne, matyti, kad prireiktų? Kaip ir ne, bet ot, kaip ir man tas sakė, kad kokiu atveju tai vis tiek reikia, nes būna sporte buvo, iš tikrųjų, ot, kaip prisimenu, žiūrėdavau 2019 metais 200 moterų laisvės stiliumi finale, buvo plaukę viena švedė, jinai, man kaip rodos, kaip ir laimėjo plaukimą, bet ant tiek buvo pavargusi, na, tiek ir išsikrauvė per visą tą rungtį, kad, nu, negalėjo išlipti iš baseino ir, nu, gavosi toks kaip concussion, kažkas tokio, nu, toks kaip, tai, kad, nu, tai sąmonė prarado, ne? Jo, ir ją reikėjo išnešti iš to baseino ir padėti išlipti iš baseino. Bet prie baseino visada būna jūsų treneriai visose varžybose, ar būna, kad jūs tiesiog su kuprinyte nuvažiuojat pats vienas į oficialias varžybas, ta prasme? Ne, tikrai taip reikia, kad būtų treneris, nes kiekvieną dieną matai trenerį baseine, treniruočių metu ir aš manau, kad varžybose, kaip man, tai su treneriu labai patogi iš tikrųjų būti. Buvau labai daug kartų nuvažiavęs be trenerio, bet su treneriu jis duoda tau nuorodas, ką daryti, kaip ryte prasiplaukti, kaip vakare, tokia kaip strategija iš tikrųjų gali tau duoti, ar apšilimo metu, ką tau reikia daryti. Ir tikrai taip, tikrai reikia trenerio visada prie savęs turėti. Aš tai gal esu žmonės vieną kartą kuprinę užsidėjęs ir išvažiavęs prie varžybas vienas. Nu, bet taip, gerai sako Danilas, kad, nu, tas treneris, tai, nu, tu, kadangi individualus sportas, bet vis tiek komanda yra tėvai, treneris, kineziterapeutas, taip toliau, nu, ir treneris šiaip labiausiai atsakingas yra dėl sportinko rezultato, tai irgi, kada treneris šalia turi, labai padeda ir jis irgi jaučia atsakomybę, kad už save ir už tave, kad turit kaip komanda gerai pasirodyt, tai irgi, bet būna taip, aišku, vis laik momentų būna, kada trenerio nebūna, bet irgi tada reikia kontaktuoti su juo, šnekėtis, komunikuotis, nes jis tavęs nemato, ta jausmų neperskaitys per telefoną, taip toliau. Tai, bet taip, kada treneris būna šalia, tai labai didelis pliusas ir emociškai, ir pagal šiaip teoriją. Super. Dabar dar tik atsiminiau, pagalvojau, kai rekordą pagerinai, ne? Man atrodo, tavo rekordo pagerinimas buvo, nu, ten labai mažai sekundžių šiaip yra rezultatas, ne? Tai tavo pagerinimas buvo 0,12 sekundės, jeigu neklystu. Taip. Tai čia realiai, nu, faktas yra faktas, bet ar sunku va tokius rezultatus, va tas milisekundės pagerinti? Nu, matot, kadangi plaukimas, nu, ypač, pavyzdžiui, mano rungtis 50 metrų nugarą. Čia atrodo iššoki ir jau pafinišavai. O tiek daug ko įeina, tai viena mažytė klaidelė jau biškelių šimtųjų numeta, o kadangi taip šiaip arti būna plaukikai, gali pralaimėti ant 0,01 sekundės, tai tos šimtosios labai svarbios. Nu, tai irgi, kada, pavyzdžiui, praplaukiau, kaip čia sako, ten 0,1, ten greičiau už savo, už Lietuvos rekordą, taip toliau, tai aš jau kažką padariau, kažkokiu momentu per plaukimą, kad numešiau tą 0,1. Tai šiaip 50 metrų rungtyje 0,1, čia labai daug laiko yra, skaitam. Atrodo, 1-2 ta sekundė tiek ta trunka, čia, o čia dar dešimtoji dalis. Taip, bet šiaip netgi galėčiau pasakyti, atrodo, pavyzdžiui, gali žiūrėti, kaip plaukikai finišuoja paskutinius 5 metrus ir atrodo labai didelis atstumas, bet kada paskui pasižiūri laikus, atrodo tas atstumo laikas niekas. Tai irgi tos viskas taip susideda, bet šiaip pamatytume plaukimą, tai tos šimtosios labai matos pas plaukikus ir kas pralaimi ir kas laimi. O kaip rezultatas fiksuojamas, ne, kai tokia milisekundė, tai čia yra fotofinišas kažkoks, ar, nu, nes man atrodo, nėra lengva, taip, ne, aštuoni plaukikai būna. Jo.
8 plaukikai, 0,1 sekundę. Nu, kaip? Visko yra. Yra šiaip filmuojami plaukimai iš apačios kamerą. Nu, dabar sakykime, olimpinės artėje. Mm-hmm. Tai bus kameros iš apačios, bet pagrindinis, pavyzdžiui, laiko įmiklis yra kaip senelė. Turi paliest. Taip, ir į tą senelę šiaip įeina daug labai visokių mechanizmų, taip toliau. Nes ir kada, pavyzdžiui, padarai posūkį, laikas nusijama, kada palėti nusijama. Bet paskui yra labai daug dar tokių dalykų, kur jeigu, pavyzdžiui, senelė nesureaguotų, kiti dalykai galėtų sureaguoti. Kaip bakatas jo. Taip, nuo laikrodžių iki chronometrų, nu viskas. Ir kameros taip toliau, tai kad tai būtų, kad nežinotų, kas laimėjo, tai nėra. Tai rezultatą nuima ir touchpadas, ir chronometrai, ir kameros iš kelių pusių. Taip, taip. Tai taip tikrai būna kartais tokie atveju, kad ir elektronika gali nesuveikti ir, nu, kad sužinoti laiką ar kas laimėjo, yra teisėjai, kurie stoja ir tuo pačiu metu irgi fiksuoja tavo chronometrų, tavo plaukimą. Mhm. Kad jie jau galėtų, pavyzdžiui, kaip vat, Amerikai buvo varžybos ir prie tavo tako stojo trys teisėjai. Jo, vienas, kuris... Prie vieno tako? Jo, trys teisėjai. Ir jie irgi visi trys fiksuoja tą tavo laiką, nuėmė tavo laiką ir jeigu nesuveikia kažkokiu būdu tą elektroniką, neparodo rezultatus, jie ir tos trys daro tą vidurkį. Nu, tarpsą sulygina ir padaro vidurkį ir pato rezultatus. Oficialus. Geras. Dažnai būna, kad nesuveikia miesto ribomis, pavyzdžiui. Tai dažnai būna, kad reikia jau to žiūrėti. Okay. Įdomi, bet būna pykčio. Nu, tarsi, kai, nežinau, ten išnyri iš vandens, tada, ne, tikrai jūs atgaunat gal tą tokį, nes vandenį tai yra, jo, vandenį yra labai koncentracijas vaizduoja jūsų, bet išnyri iš baseino ir būna tokį, kai pamatai rezultatą ir nori mušt kažką. Nu, kažką to. Nori perėti bokso sritį. Nu, tikrai emocijos yra, kai tu praplauki ir nu, pamatai savo nu, rezultatą čia, kaip atsispindi irgi tavo visą pasiruošimą. Ir tikrai emocijų yra labai daug per tą visą mažą, ta prasme, laiką. Ir kai tu pamatai va, tos va, skaičius, ta prasme, ir būna arba tu pridedi, arba tu pagerini savo tą laiką ir tikrai taip, jo, emocijų yra viso, per tą visą mažą tą atkarpą. O kaip, vat, sakė ryte, ne, jau tai, kad, nu, kad laimėsi, nu, kad laimėsi Europos jaunimo čempionas, ne, tai ką reiškia jauti? Ne, šiaip jau varžybą su labai dideliu pasitikėjimu savimi, dalyvavau prieitais metais, pavyko 7 vietą užimt. Tai šiais metais važiuodamas jau stovėjau pirmose pozicijose, tai nu šiaip, tai mažai ką pasako, ypač jaunimo lygyje, nes gali koks jaunas sportininkas, kuris ten 20 vietoj suplauk gyvenimo varžybas ir jau top 3-tuką atsidurat. Bet nu irgi labai daug turėjau pasitikėjimo, bet tas pasitikėjimas ateina per darbą, per treniruotės, žinau, kad daug darbo įdėjau, taip toliau viską padariau, ką galėjau. Tai žinau, kad neleisiu tikrai, kad išslystų iš mano rankų tą poziciją, taip toliau, ir darysiu viską, ką galiu. Tai ryte praplaukiau, ten pasigerinau, tai jau galvoju, nu, liko dar pusfinaliai ir paskui finalai galvoju, nu, tikrai neleisiu taip nusileis namie. Yra ryte, kad jaustum? Na, tikrai taip. Iš tikrųjų, iš pat pradžių atvažiuodamas į varžybas jau, nesakyčiau, turiu patirties, kai kadaise, ta prasme, būna, kad jautiesi gerai, bet rezultatas buvo, nu, ta prasme, negeras. Tai iš tikrųjų, manau, kad reikia tiesiog išlikti tokiai pozityviai, tokiai erdvėj ir nepaisant to, kas vyksta ryte, ta prasme, tu turi, kaip mano treneris iš Amerikos sako, tu turi taką ir turi šansą, kaip sakom. Taip. Arba paimi, arba nebepaimi. Taip, taip. Ok, o tai kiek laiko, kiek metų planuojat va šitaip gyventi? tokia vis tiek, ne, atsikeli, anksti, plauki, pamokos, ten ar sporto salė. Vat, kiek yra plaukiko profesionalios karjeros tas laikas?
Kol sveikata. Kiek tik kūnas leidžia. Kiek kūnas ir protas leidžia. Bet čia 20, 30, 40, 60. Nu šiaip realistiškai dažniausiai plaukiko karjerą jau pasibaigė 18 metų. Baigė mokyklą, baigė sportus. Paskui, kurie, va, kaip Danilas išvažiuoja, tai būna iki 22-23. Bet realistiškai, jei rezultatų nėra, tai irgi nėra esmės jo ir motivacijos eiti toliau. Bet paskui yra jau ten koks vienas procentas, kurie prasimuša pro tą taip toliau, tada jau eina į tokį jau grinai plaukiu ant išgyvenimo. Tai, tokie, čia tu tokius ir sportininkus matai pasaulio čempionato finaluose, olimpiniuose finaluose, taip toliau. Nu, bet va, koks Phelpsas, tai iki 33-32, bet čia jau labai ilgai skaitos kaip plaukime. Ką veiksit po plaukimo, galvojat jau? Neįsivaizduoju, iš tikrųjų. Dabar, man kaip mokykla ir plaukimas, va toks yra gyvenimas. Net ir dabar, kai prasidėjo atostogas, net nežinau, ką daryti dabar už savo gyvenimą. Gyvenam dabartyje. Taip. Fokusuojamas dabar, ką galim daryti ir kas bus paskui, tas bus paskui. Čia gali, žinot, per Danilų, kiek dar, kokie 3 metai universiteto, kiek lieka? Kažkur 4. 4, nu tai viską, per 4 metus čia gali viskas pasikeisti. Tai irgi kažkaip permastyti, man irgi čia pergalvot, ką toliau, tai net neapsimoka geriau energiją naudoti čia ir dabar tie, ir stengtis, kad dabar viskas būtų ko geriau. Tai koks svajonių rezultatas? Ar asmeninio norit, nu, tarpsime, kad pagerint savo, nežinau, ten būtų 23 sekundės, ar kažkas tokio, ar norisi kažkokio konkretaus medalio, kaip yra šitas? Man pačiam, iš tikrųjų, vat, nėra taip, kad kažkas būtų vat, konkretus, iš tikrųjų, pasiekimas, bet, vat, kaip mes kalbėjom, vat, ką mes jaučiam prieš varžybas, pas mane yra irgi toks, vat, kaip jausmas, kad yra, ta prasme, kaip buvau pagimtas kažkuriam, ta prasme, dideliai iššūkiai, ta prasme, tai va. Tai va tą jaučiu ir tą siekį, tai ką jaučiu dabar savyje. Bet be abejo, ta prasme, visada norisi ko geresnio, ta prasme, žinai. Tai taip. Bet turi tą, kur galvoji, jeigu šitą pasiekčiau, taip. Galėčiau eiti lisėtis. Na tikrai, mūsų plaukime yra pats tokie didelės varžybos, tai yra olimpinis. Ir net neįsivaizduoju, ta prasme, laimėdamas olimpinį medalį, ypač auksą, neįsivaizduoju, kas bus tavo per tavo per galą, eis kokios tavo emocijos. Tai dabar tai tikrai negaliu pasakyti, ar žinai, baigčiau tą plaukimą laimėdamas olimpinį medalį, ar tešiu, bet savyje manau, kad aš tikrai tešiu dar, tai tikrai taip, jo. Laikyti tai savo titulą, tai tikrai apginti. Vieną kartą laimėti ir ko to dar apginti, tai tikrai taip. Geras. Nu, aš noriu, kad jau pasidėsiu savo tas plavkes ir akinukus, kad žinočiau, kad padariau viską absoliučiai, ką galiu. Kad žinočiau, atidaviau, darbą daviau, viską investavau, ką tik galėjau, kad kuo tik geresnis būčiau kaip atletas, kaip žmogus. Ir bet šiaip nenorėčiau užsibūti ant tiek ilgai plaukime, kad jau plaukimas paliktų mane, o ne aš palikčiau plaukimą. Norėtų mane, jeigu jau pasiektum tą kažkokį topinį medalį ir jau tada... Bet ne, nu va, pavyzdžiui, laimėčiau kokį aukšto, nu jau tikrai meistriškumo ten ar medalį, taip toliau. Ir kad galvočiau, kad viskas ne, bet kad jei jau... Sakykim, ten man jau 25-26 metai, aš sportuoju, aš dirbu ir jau matau, kad nu, jau slysta iš mano rankų tas sportas. Tai nenoriu, kad jau pajušiu, kad jau iš manęs išėjo tas sportas, tas plaukimas ir kad tiesiog jaučiau, kad nu, beviltiškai tai norėčiau pabaigti aukštumoje šiaip. Kaip paskutinis klausimas, jeigu jau kalbam apie ateitį, jūs turite trenerius? Ar patys norėtumėt tapti treneriais? Iš tikrųjų, su didelė garbė galvoju apie tavo profesiją, kaip būti treneriam, bet asmeniškai matau, ant kiek tą energiją į savo plaukikus įdeda,
kad nu, man tas darbas būtų labai toks streso darbas, iš tikrųjų. Bet jo, bet taip save nematau iš tikrųjų trenerio. Man patinka būti iš tikrųjų plaukikų negu trenerio, nes trenerio čia yra, manau, čia yra didelis darbas, čia reikia planuoti ir to pačiu galvoti apie to pačio plaukiko būsiną, kaip jis jautėsi, ar jam gerai tos treniruotės, gal jai kažką gal pakeisti, ar ir prieš didelis startas, ar kiek jis yra poilsėjęs. Tai čia yra labai didelis toks darbas. Ir lengviau plaukti. Jo, tikrai taip, negalvoti, ta prasme, apie ką ten plaukti, tau vis to dar tu tiesiog atlieki viskas. Absoliučiai ne. Aš jau noriu ant tiek išsitaškyt kaip atletas, kad jau tą basyną žiūrėti nebegalėčiau. Tai kada reiti ten kiekvieną dieną ir bandyti tą energiją perteikti sportininkam, kad jie gerėtų taip toliau. Tai ne, gal knygą išleisiu, kad papasakosiu, gal kokias paslaptis jį bus. Kokias. Bus duota, atiduota tokia. Toks kitiem treneriam, kad gali timt. Nes realiai Klaipėdos sportininko namuose šitam sporto muziejų galime vadinti. Bus įdomu po 10 metų atsisukti šitą video ir pažiūrėti, kaip ką jūs pasiekėt, ką veikėt, gal žiūrėkit, žiūrėsit su savo ugdytiniais. Bus, kaip ir patys sakėt, visaip gali atsitikti per tos kelis metus, ta prasme, čia. Taip. Tai ką, šiandien turėjom Danilą Pancerovą ir daugkartinį Lietuvos rekordininką ir Mantą Kaušpėdą Lietuvos rekordininką, taip pat šį mėnesį tapusi Europos jaunimo čempionu. Tai ačiū vaikinai. Ačiū.